patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Gerą dieną visiems. Sveiki. Žiūrėkit, aš vienas sveikinuosiu, sėdi žmogus. Ir linksa į taktą. Ir apsiimta, kad nieko nėra. Sveikas, Edmundai. Labas, Algi. Didelis tau dėkui, kad radai laiko. Ačiū, mūsų, kad pakvietei. Mūsų žiūrovams. Esi pageidaujamas daug klausimų, tau įdomių klausimų, kai kurie gal ir toksiški. Tai tu nesikeiti, žiūrėk, toks pat plikas, kaip tavim galima... Kartą, kai šit apsisprendė turėti tokią šukuoseną, daugiau nebesigailė. Ne? Jo, čia nu, mes tą labai gerai žinom. Tavim galima, jeigu tu būtum koks nors animacinio filmuko herojus, tu pirmiausiai būtum trintukas, kuriuo milžinas ištrintų savo negerų žodžių. Taip, ištrintų klaidą gramatinę. Jo, jo, jo. Atsimeni trintukus iš vaikystės. Taip. Jie nieko netrindavo, tai vis tiek likdavo. Išterliodavo jie su to rašalu ar ko ten pieštuku. Jeigu ten su to labai kietu pieštuku, ten daugiau įbrėždavai, kaip oloje karvingas buvo. Taip, dar būdavo žymiai geresni, minkštesni, kur ant užsieninių pieštukų galo. Tai jeigu kas nors grįždavo iš užsienio, tavo atveždavo tokį pieštuką, tai būdavo labai kietas. O buvo gi vaikystė mūsų mitas, jeigu tu to grafito prisirysi, tavo pakils temperatūra ir tu neįsi mokyklą. Va šitą praleidau. Aš irgi šitą praleidau. Nevalgiau grafito. Bet tu kalio permanganato esi gėręs litrais, kad valytum skrandį? Ne, kalio permanganato nesu gėręs, bet kalio permanganato esu naudojęs, aišku. Taigi ten, jeigu kažkur ateini, ten nusivaręs koją. Nusibalnojęs. Nusibalnojęs, ja. Taip. Tai mama plaudavo kalio permanganato, atsimenu. Ja. Gerai, tu nebereikalo... Iš esmės nieko gero tais laikais nebuvo, nereikia čia jų nostalgiškai prisiminti. Nu tai palauk, išskyrus... tai gegužės pirmosios paradai. Gegužės pirmosios paradai, aš atsimenu vieną kartą, mes ėjome gegužės pirmosios parade. Taip. Ir tada, kai mes praėjome, išgirdau tokią keletą replikų iš savo... artimiausių šeimos narių su rusiškai pabaiga, ką jie čia tik padarė tam Kaune, nes reikėjo praeiti kolektyvą. Tėvas dirbo radio gamyklo ir ten reikėjo praeiti. Nu, tipo, privaloma turbūt. Gal jo buvo eilė. Gal jo buvo eilė ten Kaune praeiti. Ir aš dalyvavau tam parade. Labai buvo blogai. Aš atsimenu mūsų laikais, at mūsų ten... Buvo labai blogai. Gegužės pirmoji dar kartais būdavo ir sniego. Aš atsimenu, buvo paradas, ar gegužės pirmosios, ar devintosios dar snygo. Ir dabar mes turim tikrai šiltesnes. Šiltesnius pavasarius, gegužė jau vasarą. Gerai, aš nebereikalau apie... Ir gegužės pirmoji dabar yra apie Europą, o ne apie kažkokią nesąmonę. Apie jaunimą, matai, apie savo jaunas dieneles. Ar tu jau senas esi? Ar... Taip, visiškai senas. Pagal raidą. Tau taip. Jau tau, nu, visai jau negerai. Visai. Bet pagal... Vakar prasibėgau iš ryto, ne, užvakar prasibėgau iš ryto, dar kol kas viskas gerai. Tau kem septyni. Kem septyni. Bet pagal faktą, tau kaip dvim septyni būtų. Kaip klubas 27, kaip Kobeinas, kaip ta Amy Winehouse, tau mirt laikas jau. Ne, aš dar turiu daug planų, aš dar norėčiau pagyventi. Bet dabar rimtas klausimas. Tu žinai, kad pasaulyje jaunimas iki 30 metų Lietuvos yra laimingiausias pirmoje vietoje. Taip, ar taip. Pasaulyje. Ar tu jautiesi tokio? Ir aš tai absoliučiai. Tu turi tokio, tu turi vaikų, tu tris vaikus turi. Aš esu beprotiškai, fantastiškai laimingas žmogus. Neturiu nei vienos kažkokios vietos, dėl kurios būtų liūdna. Na, kalbant apie mano aplinką, aišku, jeigu žiūrėt plačiau ten, Ukraina, Rusai, visa kita, tai aišku. Bet jeigu žiūrėčiau tik tai čia, aplink save, tai esu fantastiškai laimingas žmogus. Neturiu nieko ko skūstis, turiu nuostabią šeimą, gyvenu taip, kaip noriu, laisvoj tėviniai, galiu realizuoti bet ką, ką sugalvoju. Niekas man netrukdo, nebent aš pats sau. Pasižiūrėjęs retrospektyviai mūsų ėjimą nuo pat 90 metų, nu, de facto nuo 91 nuo pučio, kai mes faktiškai tapom laisvi. Kokį kelią mes nuėjom? Lyginant su mūsų likimo broliais, aš turbūt nebuvusi soclagerėje. Nieko aš čia originalaus turbūt, kad neįspinduliuosiu prie šito stalo, išskyrus tai, kad na, mes... Buvome padarę truputėlį daugiau namų darbų ir truputėlį geriau ar tvirčiau apsisprendę, kada tas istorijos šanso durų plyšys prasivėrė. Ir mes pro jį įsmukom. Mhm. Realiai tai buvo jelcininės Rusijos tos agonijos ir putininio kalėjimo
pereinamasis laikotarpis. Bet tu jau kalbi tada apie mūsų aspiracijas į NATO ir Europos Sąjungą. Taip, taip, mes čia turiuomenį 10-mečio pabaigą, kada taip, mes garsiai suformulavom, ja, pradėjom ja. Daryti namų darbus. Netgi mūsų Brazauskai tapo tos stovyklos. Europiečiai. Ja, ja. Brazauskas tapo Europos politiku. Taip. Laisvosios, šiuolaikinės, ja. Europos galėjo politikų. Galėjo pagalvoti teroristinės organizacijos prie Baltikos departamento ir galvo. Per jo laidotuvės, Kvašnevskis sako, laidojame europietį. Didį europietį. Čia tai, gražu. Va, kadangi aš filmavau tas laidotuvės, tai jose dalyvavau. Tai grįžtant prie to praverto lango, tai tuo metu kažkaip susiklostė aplinkybės, kad mumis patikėjo į rusų niurzgimą, nes labai griežto prieš nebuvo. Buvo toks... Jelcinizmas nebuvo mums labai griežtas. Toksai inkštimas. Jie daugiau orientavosi savo Čečenijas ir Moldovas. Jie Čečenijas ir patys labai daug gavę buvo per nagus, nukraujavę, silpni. Mes įstojom į NATO Putinui, esant Rusijos Federacijos prezidentu, bet dar ne tam Putinui. Ja. Dar tik tai 2004. Viskas buvo tvarkomasi. Aš jau mačiau jį tokį jau tada mačiau, bet mane tada vardžiavo rusofobu. Tai žmonės, kurie po to patys... Na, okei, okay, ne kartą apie tai kalbėjau, bet... O kaip tu žiūrėtum... Tai va, dar nepabaigom. Tai va, to šalis, kurios dabar labiausiai kenčia, jos nebuvo susiformulavę iki to galimybių atsiverimo 98-99 metais. Tada, kai atsidarė tos durys, tik jos pradėjo vertis. Estai ten iššoko pirmieji, atsimenė, ten pirmi baigė derybas, ten Lietuva vyjosi, pasivyjo, kartu baigė, kartu įstojo. Ten taip atrodė toliau, per plauką. Atrodė per plauką. Ir tada, kai nepakvietė Lietuvos deryboms dėl narystės Europos Sąjungos, aš atsimenu, 97 ar tada 8 metai, Vagneris buvo ministras pirmininkas toks... Estus pakvietė Lietuvos, ne... Bet nieko. Po metų. Kalbant apie tuos dramatiškesnius laikus, 88, nu, taip. Atgimimojau ten bananų balius ir eventualiai kovo 11. Taip. Aš labai pavydėjau ir tu spėjau irgi, kad estai buvo pirmieji, kurie priėmė tą įstatymą, kuris pareiškia, kad Estijos socialistinės respublikos įstatymą jie viršesni už sąjunginius. Aš tuo metu nepavydėjau, nes tuo metu aš stebėjau taip tokiom didelėm vaiko akimis, nes man buvo vos virš 10 metų. Aš buvau pienburnis, taip, pienburnis, tikrų tikriausias pienburnis. Aišku, kuo puikiausiai atsimenu ir atsimenu ten kelionę į Baltijos kelią, buvo toks didelis įvykis, aš net užsirišau kaklaraištį, turėjau tokią mekstą lėmenę, marškinukus ir užsirišau kaklaraištį, nes nu, ypatingiausia proga, Baltijos kelias, važiavom su garažo, tėvo garažo kaimyno Maskvičium. Tokių kamščių niekada gyvenime nebuvo matęs. Ne, rogių gal nebuvo, jis buvo, man atrodo, toks oranžinis, žinai, tos tokios spalvos jokingos tų maskvyčių. Morkavė. Taip, morkavė. Tai su to morkavu Ukmergės plentu važiavom kamščiai, kažkokia neįtikėtina, į vieną pusę trys juostos ar keturios gal važiuoja. Iš kitos pusės nieks net negali atvažiuoti, nes na, visi važiuoja tik viena kryptim. Tada kažkas įspūdingo. Buvo Sovietų Sąjungos liaudės deputatų suvažiavimas, kur ten buvo triukšmingai lydimi deputatai. Taip. Ir Lietuvos delegacija atsistojo protesto vardan išėjo iš salės, kas buvo absoliučiai netikėtas demaršas, buvo labai drąsų. Estai tada pikdžiugiškai sakė bičinos, ačiū lietuviant baltų žirgų. Tai jie išėjo dėl Tbilisio įvykių. Jie išėjo dėl Tbilisio įvykių. Teisingai protestuodami prieš dėl ko, bet tu turbūt geriau, demonstracijos, pavadinkim taip, išdaužimą tais kastuvėliais. Taip. Ir Lietuvos delegacija Sovietų Sąjungos liaudės deputatų suvažiavime, taip, protestuodama paliko salę, o Brazas pirmininkavo ir liko sėdėti, nes, tipo, o ką man daryti, aš turiu pirmininkauti. Galėjo išeiti. Brazas būtų labai kietai pasirodęs. O es tai bičino, va čia. Aš atsimenu, Brazas tada įvedė, tengi tie mužikai ruso komunistiniai, jiegi vesdami, ten kiti, ten jie keitės pirmininkaujantis. Brazas buvo vienas iš jų. Tai Brazas įvedė madą pasakyti ačiū tam, kuris pakalbėjo. Tai po to tie visi kiti jau tie rusai, jie irgi sakydavo spasybą. Tai palaidojame europietį vis dėlto, iš tikrųjų. Ką aš noriu pasakyti, mes kokie bebūtume užsispyrę baudžiaviniai kaimai, bet mes laik turėjom daugiau to potencialo, to
ir mūsų partizaninis judėjimas, ir mes SS nekūrėm legionų. Jeigu ne mes, aš manau, nei Latvija, nes tai neturėtų jokios laisvės šiandien. Ką tu manai? Ne, turėtų. Turėtų. Griuvo viskas iš esmės. Aš manau, kad mes labai daug pakeitėm su ta pirma drąsė kovo 11. Mhm. Va čia buvo, čia buvo lūžio momentas. Čia buvo nes, tai, kur mes atsilikinėjom. Čia buvo tai, kur mes pradžioje atsilikinėjom ir paskui jau kadenciją baiginti ten tą LTSR aukščiausiai tarybą, kai jinai patvirtino, dabar bijau suklyst, himną vėliavą įskyrus herbą, ar herbą vėliavą įskyrus himną, na, žodžiu, ten Astrausko, Sakalausko tą ten laikų, dar iki Landsberginės aukščiausios tarybos, ta nueinanti LTSR jau tada patvirtino. Jau mes tada buvome žingsnių priekyje. Ir paskui tik susirinko pirmą dieną, bats, kovo 11. Ir tada viskas. Ir tada jau ir tada viskas, ką tu sakysi Latvijoje ir Estijoje, jau bus per mažai. Viskas, ką tu darysi Ukrainoje, jau bus per mažai, nes lietuviai pasakė sakinį nuo pirmo iki paskutinio žodžio. Viskas pasakyta. Toliau jau visi turėjo daryti tą patį. Tai va čia, man atrodo, mes padarėm tokį esmingą pokytį. Ir jeigu to nebūtų buvę, gal kažkaip jie būtų bandę suvaldyti situaciją. Nežinau, sunku pasakyti. Mes turėjom, čia kartu paėmus inkorporė trys Baltijos šalės. Mes turėjom tą tarpukario respublikų patirtį, mes turėjom Kiaušų. Ir jeigu to nebūtų buvę, čia nu, linksint ir atiduodant kreditą ir Latvijam ir Estam, bet jeigu mes nebūtume buvę tokie, mes būtume likę Moldovos maždaug lygyje. Ir mes visa kaip kitai buvom vakariečiai, lyginant su Sovietų Sąjunga. Mes esame katalikai, jie ir dauguma liuteronai. Vis tiek tai yra na, kita civilizacinė erdvė negu Sovietų Unijonas. Tikrai kita civilizacinė erdvė. Tu ten esi, bet vis tiek čia viskas net atrodo kitaip. Tai taip ir gavosi. Gerai, perkim prie ypatingai geros žinios. Taip. Tavo partija, už kurią tu visada balsuoji, jos dar ne, dabar kitokio pavadinimo, jis vadinasi Tautos ir Teisingumo Sąjungos kliausteliuose, centristų kablelis tautininkų. Ir gera žinia yra ta, kad jų vadas Gražulis nusišalino nuo partijos lyderio vaidmens, o lyderio vaidmuo dabar partijai vis žinai kas. Tu tikrai norim, kad mes kalbėtume apie Gražulį. Pasidžiaugtų. kas yra sąrašo, tu man pasakyk? Nežinau, man nerūpi. Dzendobristas ir bairistas, kas? Oi, Zakarauskas Arlauskas. Tai jis yra sąrašo. Mūsų buvęs kolega iš LNK laikų. Reikėjo nuo to pradėti laidą. Mūsų buvęs kolega. Ja. Iš lapių. Ne, ja, ja, ja. Lapės su nostalgija atsimenė? Nežinau, aš ten tiek daug nebūdavau. Tokio ūgio berniukas. Ne, aš jau buvau tokio patūgio kaip dabar. Tik tai gal lapėse aš nebuvau niekada susigyvenęs su ta visa atmosfera, nes aš atvažiuodavau. Nes tu kaunietis. Aš kaunietis, bet aš dirbau Vilniuje, gyvenau Vilniuje ir į lapės atvažiuodavau tik montuoti savaitės panoramos. Nes viską darydavau Vilniuje. Aš nebūdavau tose legendinėse lapėse ten po 3-4 dienas. Aš atvažiuoju šeštadienį vakare, per naktį montuoju savaitės panoramą ir iš ryto, kokią 11-12, išmiegojęs šitam lapių viešbutyje, tai važiuodavau sekmadieniais namo. Visa bohema, kuris sekmadieniais, kai tu važiuoji namo, dar aš esu matęs, suieško kai dainavos butelį. Taip, aš esu matęs, ką tik noriu, esu matęs tą ryto kokteilį, kur vienas sporto žinių vedėjas gerdavo alaus bokalą 100 degtinės ir žalia kiaušinį į vidų. O, ta prasme, viskas viename bokale. Žalės kiaušinis, 100 degtinės ir pilnas alaus bokalas. Ten buvo vienas policininkas lapėse, kuris budėdavo ir vieną kartą, aš nu, nesakau jo vardo, net ir žinodamas nesakyčiau, nes, bet jis kažkaip pragėrė Makarovą, tiksliau jisai kažkaip gėrė ir kažkas iš lapio darbuotojų jį priglaudė pistoletą ir po to jam padavė atgal. Jisai girtas pametė pistoletą. Jis kažkur jį, žinai, kažkur neįdėjo į seifą. Aš ten visai prisimenu tokį, tu užeini pas jūsų į ofisą, kuris ten Jogaila, Laurynas ir tu, tai
tie, kaip žmonės, ten merginos dirba, sėdi visi kažką dar. Tu kaip attention deficit, reiškia, vaikštau po ofisą ir rėkau. Tu gyvas sidabras, kaip tu spėjai ir tu neužknisi žmonių? Nežinau, aš, ką reiškia spėjai, aš nežinau, ko aš nespėjau. Žinai, turbūt, tokie kažko... psichopatai kaip tu su ADHD. Tai, aš kažko turbūt ir nespėjau, bet labai daug ką suspėjau. Tai okay. To, kur daug ką suspėjau, tai man atrodo yra pakankamai nemažai. Tai šitą spėjau nuveikti. Tu gali pasakyti, kiek darbų dabar turi? Prie tavo karinio aspekto mes prieisime, aišku. Ką reiškia darbas? Darbas tai yra tam tikra veikla. Tai... Už pinigus čia yra darbas. Nebūtinai. Aš buvau sugalvojęs prieš kažkurį laiką, kad na, iki pusės savo visos veiklos ar viso darbo bus ta veikla, kuri tiesiog yra visuomeninė, netnešanti jokio, jokių galimybių ir pragyvenimo šaltinių. Šią vasarą tai tikrai susidariau įspūdį, kad ta veikla visuomeninė sudaro kokius, nežinau, 2/3, o gal kartais net ir 3/4 visos mano veiklos. Žiemą turbūt bus kitaip, nes, stiprus kartu taip tik atrodo, kad čia paprasta gal tas stovyklas organizuoti, vaikus vežti ar pinigus surinkti, visam tam daryti, bet reikalų yra. Aš norėčiau šito vietoj pasiplėsti, labai taip. Kilnu, ką tu darai, tai yra stiprus kartu ir jūs prižiūrit tiek našlaičius, tiek kariaujančių Ukrainos karių vaikus. Jo, pati idėja buvo tokia, mes pirmaisiais metais dar iki šito didelės apimties karo pradžios, su Jonu Omanu atvežėm ten nedidelį kiekį vaikų, krašto apsaugos ministerija, ar tai kariuomenė prisidėjo šiek tiek finansiškai prie to projekto ir padarėm stovyklėlę, ten keliom dešimtim vaikų. Ir po to jau prasidėjus karui, prieš, kas čia, prieš šitą vasarą, aną vasarą, dar aną vasarą, prieš 2 vasaras, jau pradėjom vežti kariaujančių karių vaikus, o po to jau aišku karo našlaičius. Tai dabar mes esam sutarę taip, kad pirmas prioritetas yra žuvusių karių vaikai, taip. Bet gali važiuoti ir kariaujančių, ir pačios brigados sprendžia. Mes darome, pasakysiu taip, mes darome valstybinę iniciatyvą, kuri yra finansuojama privačių remėjų lėšomis. Tame dalyvauja mūsų ambasada, tame dalyvauja mūsų garbės konsulai Ukrainoje, kurie susisiekia su tuose regionuose esančiomis brigadomis, kurios, aišku, yra dabar dislokuotos mūšio lauke didžioji dalis, kai kurios grįžta atsinaujinimui, atsigavimui ir tai perkomplektavimui. Tai jie susisiekia su brigadom ir brigadom nustato tam tikras kvotas, kiek jie gali vaikų deleguoti. Pačios brigados sprendžia, kokius vaikus atrinkti. Kaip jiems Lietuvoje? Ten yra vaikai nuo vaikystės iki paauglystės? Jeigu taip, na, būna visokių, būna, kad įdeda ir mažiuką visai, ten kokių 8 metų, bet buvo gal net ir 7, bet jeigu žiūrėsim didžiausią srautą, tai 10-14 metų. Kokia jų reakcija? Jie atvažiuoja į Lietuvą, jie, kalbant apie našlaičius. Pirma diena sunkiausia, nes pasikeičia visa aplinka. Jie labai yra pripratę stebėti tuos apsus oro pavojus. Visi labai žiūri. Ir kada važiuoja autobuse, mes va dabar važiavom autobusais, vežėme juos iš Ukrainos, tai jų telefonai ištisai cypia, nes yra autobuse Wi-Fi's, jie pasijungia prie bevėlio interneto ir tuos pranešimus gauna. Antrą dieną jau būna lengviau, trečią dieną jau jie nebeskambina namo. Ir jau skambina tėvai ir viskas gerai, ir jie tarsi atsiprašinė, kad sako, čia taip smagu, taip faina, kad atsiprašau, nepaskambinau. Na ir pabaigoj, ką mes jiems duodam dar dovanų, kurių irgi taip nesureikšminam, duodame svertingų dovanų, kiekvienas mažų mažiausiai gauna mobilų telefoną išmanui. Taip, tarp kitko, čia suvenyrai, tada vaikai pradeda planuoti, apakuoti ir ten koks nors Samsung Galaxy. Ir tas labai fainas jausmas, toksai vadovai stovi, netgi tyliai pafilmuoja tą visą vaizdą, kai 40 ar 80 vaikų išpakuoja dovanų maišelius ir ten randa išmaniosios mobiliosius telefonus.
wow, negaliu patikėti ten ir taip toliau. Kuo jis jau sužima? Tai, ten yra ir vyresni, ir paaugliai. Kaip jo, jie. Tai yra skirtingų stovyklų. Pati pirma šiemet buvo Vytauto V. Landsbergio tokia kūrybinė stovykla, kur jie statė filmus. Tai Vytas ten tikrai labai, labai gerą atidirbęs konceptą. Jie pasakoja, susėdė pirmą vakarą savo gražiausius sapnus gyvenime. Mhm. Ir išrenka gražiausius sapnus, kur visi balsuoja, tarėsi, kurie ten patys gražiausi sapnai ir apie gražiausius sapnus stato filmus. Juos ekranizuoja. Vaidina tuos sapnus, kuriuos jie pasako. Kosmosas. Nu, tai ir paskui gale būna peržiūra, filmų, dirba montažo režisieriai, operatoriai, ten fotografai, padeda profesionalai, tokia kūrybinė kino stovykla. Po to yra nuotykių ekspedicija, Paulius Tamolė organizuoja. Tai ten yra žygiai, dainos, tradiciniai lietuviški sportai, visokie ten ristynės, ten pagaliai kažkokie, žodžiu, tie varžymaisi, baidarės, kelionės. Ir po to kitos dvi stovyklos jau yra Pamary. Tai toks Laurynas Jodeška, kaitavimo jėgos aitvarų treneris, jisai jėgos aitvarų stovykla, bet jinai ne vien jėgos aitvarų, jie plaukia senoviniais lietuviškais, tais mediniais būriniais laivais per marias, ten į Nidą, į Juodkrantę. Ir paskutinė stovykla, va tik dabar prasidėjo, vakar kalbėjau kaip tik su kariniu jūrų pajėgų vadu, kad atvažiuotų aplankyti kaip ir praėjusiais metais per nepriklausomybės Ukrainos dieną, mes jiems darom gražią šventę, jie drėvernai vasaroja ir plaukia optimistais. Tai man labai tas simboliška. Tos pačios mažiausios jėktutės, optimistai, tas pavadinimas toksai labai teisingas šitam visam reikale. Ja. Tai rūpiučio 24 bus didelė šventė drėvernai, švesime Ukrainos nepriklausomybės dieną su visais vaikais, ten šventiška vakarienė, himnas, dovanos, kalbos. Aš spėjau, jie gauna tai, ko jie tikėtis net negalėjo, ne? Mes to ir siekiam. Mes to ir siekiam, kad mūsų tarpinis viešbutis Lenkijoje, kur tiesiog staptelnam nakčiai, turėtų spa su baseinu. Mano draugas Antanas iš mūsų būrio įvedė tokią maitinimo vaikų praktiką. Kiekvienas susisako atskirai. Tai užtrunka McDonald'e žymiai ilgiau, bet jokių bratskų magilų. Mes atvažiavom į Europą. Čia nėra visiems vienodai, čia yra visi skirtingi. Tai tas labai faina. Nu, tokių dalykų. Aš aišku, dedu į aprašymą stiprus kartu ir kviečiu labai prisidėti. Visiems reikia ir Blue Yellow, ir jiems irgi reikia. Žinoma, mes tiesą sakant, nerenkam daugiau negu reikia. Dabar mums nereikia, tiesą sakant, nes mes susirinkom vasarai, o mes kitos iniciatyvos dabar kol kas neaktyvuojam. Mes nesam ta organizacija, kuri sąskaitoje turi pinigų. Ne, mums tiek reikia, mes renkam tol, kol surenkam, nes mes žinom, kiek mums reikės. Tai mes, aišku, visiškai skirtingi ir čia net nėra lyginti su, pavadinkim taip, tikrom organizacijom, kaip Blue Yellow. Nes mes esam spontaniška iniciatyva, mes neturim nei vieno darbuotojo, mes tiesiog skiriame savo laiką. Pas mus nėra nieko, kas apibūdintų mus kaip kokią tvarią organizaciją, išskyrus mūsų norą ir savo laiko skirimą. Tu man pasakyk, kodėl yra tiek daug iš anos Lietuvos to purvo pilimo ant tų, kurie renka paramą. Žinai, apie ką aš kalbu. Insinuacijos, kad čia yra pralošę, kad tie pinigai, kad kazino tapinas visus baraktarus. Durniai jie. Aš žinau, kad durniai, bet įlyskime jų dušę. Kodėl tas yra taip paplitę? O kodėl reikia lysti tą šūdą apskritai? Tam, kad kaip medikai galėtume žinot, kaip su to dylinti. Nu gal, gerai. Nu galim tada pakalbėti. Man tai tiesą sakant, man ta visa pagėžinga, nesamoninga ir kažkokia tai visko nepatenkinta visuomenės dalis, kuri dėja yra, man jinai niekaip nėra įdomi, turiu pasakyti. Nes jie yra su jie, ar kaip nors jie galim pakeisti. Taigi, į savo esmę viskas aplinkui yra gerai.
Pas vienus geriau, pas kitus blogiau, bet savo esme, taigi viskas yra gerai. Darbo pasiūlymų, va tiek, tik norėk dirbti. Ironiškai yra tai, kad iš tos Lietuvos, kai kurie asmenys, tiek to neminėsiu, kai jie nori pateikti, kad Lietuvoje vis tiek yra viskas blogai, jie ant tiek durniai, kad jie įdeda lentelę, kurioje vis tiek matai, kad Lietuva naujokų Europos Sąjungos kontekste yra prie lyderių, ten su Čekija ir Slovenija. Taip, taip. Ir jie to net nepastebė. Taip, Vilnius, 120% Europos Sąjungos vidurkio. Ar mes kad galėjom įsivaizduoti, ne. Kad tai Vilniaus regionas turi omeny? Gerai, Lietuva dar netraukia šimto. Tvarkoj. Bet irgi, tai... Na, jeigu mūsų per capita sukūriama vertė jau yra kaip Italijoje, tai apie ką mes šnekam iš rusų gniauštų išlindę prieš 30 metų? Tik tai, ištrūkė, ir jie niekaip to nesupranta. Tai, kur ten buvo amžinai laisva šalis, amžinai laisva, laisvi bent jau verslo prasme, Nors kurti ekonominę vertę. Net ruso gyvenime nematė. Pagaliu. Nematė jie. Galėtų pastatyti muziejų. Tikrai ne Vilniaus. Galėtų, tikrai taip, ne Vilniaus Portugalai. Galėtų pastatyti muziejuje. Aš tave mačiau su t-shirtu, atsiprašau, su maikute, ant kurios prašyta buržuazinis nacionalistas. Taip, ir aš tave mačiau. Taip, čia yra Vitenio Petrusevičiaus dizainas. Taip, taip. Šiaip jau ta maikutė yra apie bačiulį Romanauską, mūsų kanalas, ant mažom raidytėm, gal tu nepasakyti. Ką aš noriu pasakyti, dar prieš Gruziją, prieš 8 metus, su tokia maikutė būtum atėjęs, tarkim, savo to meto darbovietę, kas tada buvo, turbūt? 2008 metais aš jau pradėjau dirbti Lietrytį, Lietuvos ryto grupė. Ai, ne, jau dirbau, nuo 2004. Jau vadovau televizijai. Tuo metu. Televizijos generalinis direktorius. Lietryčio? Taip. Ai, tu tiks, mes turėjom darybą. Mes turėjom reikalų, ašgi tave samdžiau vesti nuostabių laidų. Beje, buvo labai geras laidas. Ačiū labai, čia mes su Justu jo tas latas. Su Justu Vamantu buvo žiauriai geras laidas, labai jokinga. Naujieną šaną, atsiprašau brolių Latvijų už viską, ką Algis yra padaręs su jūsų kalba, bet tai yra jokinga. Man paradoksaliai Latvių kalba, nu, nieko paradoksalaus, patinka, man jis skambi labai. Mano žmona vis dar garsiai skaito latviškas vaistų aprašymus, nes tai tiesiog jokinga. Atsiprašau. Grįžtant prie buržuazinio nacionalisto, tais ramiais, iki gruzyniais, sakykime, laikais, jeigu tu, pavyzdžiui, dirbtum kokioj nors Lietuvos televizijoje visuomeniniam transliuotojui, tai tave turbūt pasikviestų koks nors direktorius ir sakytų negerai būti nacionalistą. Aš kalbu apie metamorfozę suvokimo. Bet juk mesgi suprantam, kad tame yra daug satyros tame užraše. Čia yra, pirmiausia, čia ruskiams kad mes esam, taip, čia toks antirusiškas, nes buržuazinis nacionalistas, tai, yra, mūsų tai dėl ko nekalti žmonės tapdavo kalti. Taip. Tave pavadindavo buržuaziniu nacionalistu, o savaime tai yra kažkoks nesamoningas briedas. Ir buržuazinis nacionalistas, nu ką, kas yra buržuazinis nacionalistas? Jeigu jis turi ne 3 karves, o 13, tai tikrai yra buržuazinis. Tai net jeigu jis vieną turi. Jeigu 3 hektarus, o 13 hektarų, jisai tikrai buržuazinis nacionalistas. O jeigu turi 2 keulės, tai tuo labiau. Tai... Buržuazinis, labai geri marškinėliai, gavau iš draugo dovanų. Gaila, reiktų pasakyti priekaištą, kad jie nelabai laiko skalbimų. Tai... Jo, dėl to jų nereiks skalbti. Dėl to jų nereiks skalbti. Buržuazinis nacionalistas turi kvepėt atitinkamai. Ūkiu. Taip, tu esi, aš norėjau kalbėtis su tavim kaip su leitenantu, bet dabar aš... Aš esu vyr leitenantas. Tai va, aš tą sužinojęs, pakeičiau toną ir dabar mandagiau su tavim kalbų, nes čia priešingu atveju aš būčiau su tavim, žinai, panibratstvo, sakyk, litioką. O dabar jūs esat ponas Virlėjus. Taip. Tai truputį pasiplėskim. Aš kažkaip maniau, kad čia jaunesniųjų karininkų vadų mokymai, bet ne, tai yra ne tas. Ne, karininkų specialistų kursas, karo akademijoje, kai pradėjau tarnauti. Tiesiog ta žinių poreikis, nes tu tarnaudamas kuopui tas žinias rinktum per labai ilgą laiką, man patinka truputėlį greičiau sugerti tam tikrą informaciją. Sakai žinias pasiprašiau, pasiprašiau į atitinkamą kursą, tiesiog okay. kad gaučiau žinių, palaiminu ir atitinkamai baigus tą kursą, ateina laipsnis, bet laipsnis tai yra, na kas, laipsnis tai yra, man svarbiau kur kas žinios. Aš per tą laiką, kiek tarnauju kariuomenėje, 7 metus, tai
Tikrai manau, kad esu pabaigęs daug įvairių kursų, gavęs daug įvairių žinių. Tai, tai taip. Tai tu leisi savo spėti, kad specialistas kariuomenėje esi kas nors susijęs su informacija ir tuo tokiu pačiu būdu šnipinėjimas. Greičiausiai, bet tu gali nesiplės, čia turbūt paslaptis yra. Tai, ką aš darau kariuomenėje, aš apie tai niekada nekalbu viešai. Aš darau taip. Viešai kalbu apie savo šauliškas iniciatyvas, nes šauliai yra visuomeninė, vieša organizacija ir taip toliau, nors tenai turbūt irgi yra tam tikrų lygmenų, kuriuose nereikėtų plėstis. Kas susijęs su mano kaip kario savanorio veikla, aš apie tai iš vis niekada nieko viešai nekalbu. Aš tam, savanorio čia Kaspas, krašto apsaugos savanorių pajėgos. Aš sąmoningai tai darau, nes mes visi tam viena ar kita forma, kariai savanoriai, esame gynybos plano dalis. Tai. Gynybos planai yra valstybės paslaptis. Tai kam apie tai kalbėti, jeigu tu gali apie tai nekalbėti? Aš tam skiriu tikrai daug laiko. Kiekvienais metais, na, bijau dabar sumeluoti, bet turbūt, kad nei vienais metais nesu ištarnavęs mažiau negu kokių 45 dienų, o maksimum per metus turbūt esu ištarnavęs 80 dienų per metus. Čia diena, tai yra pilna diena dalyje? Tai yra, na, para. Tai yra para. Realiai para arba lauko pratybose, arba dar kažkokiose kitose pratybose, kažkokiose kitokiose veiklose. Ir tai yra tik tai tai, kur yra oficialų šaukimai, kur tu eini į... O skiriu turbūt dar neoficialiai, dar kažkokį tai laiko tarpą. Tai į tai žiūriu labai rimtai, man tai labai patinka. Matau tame didelę prasmę ir tikrai skirsiu tam dar daugiau laiko. Esu numatęs įvairių kitų veiklų kariuomenėje, kuriuom skirsiu dar daugiau laiko. Tu jau turi iš ko parašyti knygą memuarų, kai iš patirties savo 7 metų tarnysės? Ne. Ne. Aš turiu tiek patirties, kad galėčiau sudėti vieną ilgą Facebook'o postą. Ne, jokauju. Nežinau, nu ar verta rašyti. Gerai, kad ne TikTok'o. Arba ne TikTok'o video, vieną TikTok'o video. Bet tu karininkas, aš spėjau, kad tu susijęs su žvalgybe, kas būtų natūralu. Nesu, gerai. Arba kontržvalgybė, gerai. Ir tu eini Vilniaus gatvė, tu gyveni Vilniaus centre, nesakysim kur, bet tu, mes kalbėjom mašinio, kad tau viskas yra walking distance. Taip. Ir tu matai Vilniuje miestelį. Kurių labai dažnas, ir dažnas vilnietis skundžiasi, kad vien rusų kalba, ir tu, kiek tu matai atvykėlių veidų, kuriuos tu užpelinguoji kaip tuos, kurie čia potencialūs diversantai ar jau veikiant šnipai? Man, aš gal tų veikiančių šnipų tu taip nei atskirsi, nei pamatysi, tam tu turi turėti turbūt kitus įrankius, bet ne vien kažkaip gatvėje juos čia stebėti. Bet man nepatinka daugelis dalykų. Man nepatinka, kaip daug rusakalbių žmonių elgiasi su vaikais. Man labai nepatinka, kaip jie tarpusavį bendrauja. Man labai nepatinka, kai jie riekauja visokias nesąmonės. Atrodo, tai buvo dingę, ne? Atrodo, tai buvo dingę. Ir, na, aš dar apskritai esu iš Kauno. Aš turėjau per savo vaikystę pažinojau vieną rusą. Ir tas buvo Dostojevskis. Jaša. Kai kieme buvo. Mes jį vadinom Jaša. Jašas, ką mažytiškai, Valiera. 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 Bet jo pravardė buvo Jaša. Nežinau dėl kokių... Bet jis ne. Jisai rusas, nežydas. Tai Vilniuje aš gyvenu nuo... Kada aš gyvenu? Nuo turbūt 95 metų, ar ne? Tai 29 metus. Aš negirdėjau tiek rusų kalbos, kiek girdžiu dabar. Nieks negirdėjo tiek rusų kalbos. Aš dar gyvenu pačioje, pavadinkim taip, sostinė širdyje, pačio senamestyje. Tai tos rusų kalbos dar daugiau. Na, man tiesą sakant, gana keista, kad mes čia taip prasileidom, ypač turiu omeny tokį didelį kiekį baltarusių. Ukrainiečiai čia visai kita tema, žmonės bėgo nuo karo, mes jiems padedam ir padėsim, kiek bereikės. Tai čia viskas aišku. Bet Rusijos federacijos piliečių, 14 000 vis dar... Aš tai sakyčiau, nėra jokio skirtumo tarp teroristinės valstybės numeris 1 ir teroristinės valstybės numeris 2. Aš manau, kad čia tas pats. Čia visą tai, ką aš visai kalbu. Jie yra kitokie. Baltarusija. Jo, jie yra kitokie. Jie
jie yra tokie, da, aš sakysiu, aišku, nieko neįžeidžiant, taip vidutiniškai, jie yra tokie pakirptais sparnais, kokį čia pasakyti žodį, rusišką, užčiūkinti tokie. Užduhinti, va. Jie yra tokie, kur nori būti kažkokie tai geri paslaugus, labai aukštai nekelia galvos, jie tokie prispausti. Jiem labai čia patinka, jiems tai yra na, neįtikėtina, kad tokiam atstume nuo Lydos ir Gardino istorinių Lietuvos miestų yra Vakarų Europa. Ir nuo to sovietinio didmiesčio Minsko tu pavažiavęs 1,5 valandos traukiniu išlipi Vakarų Europoje, tai jiems tas yra stebėtina, bet būdamas prie stalo su baltarusiais, tu niekada nepasijusi taip, lik būtum su rusais. Su rusais yra taip. Jeigu mes 5 ir rusas 1, viskas gerai. Bet jeigu mes 9 ir rusai 5, o jie yra, rusas nekelia kompanijoje kažkokių problemų, jeigu jis yra aiškiai, aiškiai mažuma. Bet jeigu jų tik daugiau, jie yra... Jos reikia iki atskiras kameras. Jie yra tokie velika dirževniai. Kur jūs pabėgot be mūsų? Taip, kur jūs taip. Kur? Ir mes čia kalbame apie gerus rusus. Tai čia dar apie gerus rusus. Mes su Laurinu, mano partneriu, Laurinu Šeškum Kanose per televizijos mugės, viskai dar jie važiuodavo. Atkūda ribetą. Čia dar iki karo ir viskas, kokie ten 2010 metai. Jis Lietuvai... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.